Pradėsiu turbūt repliką, tai keista, kad tik pavartoti reikia, kad tapti geriausią pretendentę užimti pareigas. Jūsų teigimu, narkotikų politika yra politika ir jūs kaip patyrusi narkotikų naudotoja žinote, kaip vykdyti narkotikų politiką remiantis PSO ir moksliniais tyrimais. Išmanote ir kaip sureguliuoti rinką ne vien tik draudimais. Tad leiskite paklausti, kiek konkrečiai sumažėjo narkotikų suvartojimas Lietuvoje jums jau 3 metus einant priklausomybių prevencijos pirmininkės pareigas? Taip klausiu, nes kadangi pati neatsistatydinate, nors kiek man yra žinoma, narkotikų suvartojimas sėkmingai auga ir toliau Lietuvoje. Ar jūs nesusimastote, kodėl taip stengiatės, bet gaunasi atvirkščiai? Aš prieš perduodant žodį pranešėjai norėčiau paprašyti kolegų užduodant klausimus, juos formuluoti korektiškai ir neišsidirbinėti iš pranešėjų. Prašau. Ačiū labai. Aš noriu labai padėkoti Aidui už puikų pastebėjimą, kad narkotikų vartojimo skaičiai Lietuvoje auga ir tai tiksliai parodo baudžiamosios politikos neefektyvumą. Tai reiškia, kad nuo 2017 metų įsigalėjus baudžiamajam kodeksui mes nepamatėme jokio pokyčio. Ir nėra geresnio įrodymo, kad baudžiamoji politika yra neveiksminga, o šiandien mums reikia remtis mokslo įrodymais ir ieškoti to, kas iš tikrųjų padėtų šaliai ir jos žmonėms apsaugoti mūsų piliečių sveikatą ir gerovę.